Sveiki draugai, tikrai verta aptarti tam tikrą epizodą, kuris nusako bendrą tokią Lietuvos, Rusijos ir aplinkinių šalių tarpusavio politiką. Ir ne vien tarpusavio šalių politiką, bet apskritai požiūrį į istoriją. Vakar dienos žiniuose aš įdėjau tokį informacinį pranešimą apie tai, kad Tolminkiemyje veikiantis Kristijono Donelaičio veikiantis muziejus keičia pavadinimą ir dabar bus tiesiog šiaip literatūrinis muziejus. Tas muziejus veikia nuo 1970 metų. Ir kodėl būtent keičiamas tas pavadinimas ir kodėl yra tokia įdomi Lietuvos reakcija. Lietuvos reakcija yra tokia pasipiktinanti, net ir pats prezidentas pasisakė neigiamai šio klausimu. Ir toj lietuvių kalbė medijoje, aišku, neigiamai to klausimo atsiliepiama, kad yra trinama lietuvių istorija tame regione, kad yra trinama vakarų kultūra tame regione, kad galimai ten esančią krikščionišką, kaip supratau, ten liuteronų, atrodo, bažnyčią gali pakeisti į cerkvę ir taip toliau, daug visokių interpretacijų ir įvairių kalbų yra. Jeigu Lietuvoje viskas būtų normaliai su ta politika, su rusakalbių atžvilgiu, sakyčiau, normali reakcija tikrai, aišku, nieko čia nėra gero, ta prasme, ištrinti kažkokius istorinį paveldą, keisti pavadinimus ir taip toliau, bet atiminkime, kad toj pačioj Lietuvoje pilnu tempu vyksta tokia politika. Svarstoma, gal uždaryti rusakalbės mokyklas, Puškino vidurinės mokyklos pavadinimas nebetinka, reikia pasirodo keisti, nes Puškinas yra blogai, Puškino reikia net ir tą bareljefą, skulptūrą nulupti. Čia jau netekalba apie vyriausius tos paminklų vartymus ir akivaizdžiai skatima tą rusofobiją. Lygiai tas pas eina ir Latvijoje, lygiai tas pas eina ir Estijoje. Tai kas vyksta Lietuvoje visą laiką gaunasi lygiai grečiai atsikartoja ir kitose šalyse. Kitose šalyse irgi sėdi žmonės ir mato, kad negerbė jų kultūros toje kitoje šalyje, kaip pavyzdžiui Lietuvoje rusų kultūros negerbė, tai jie išsikėlė tau klausimą, kodėl mes turime gerbti lietuvių kultūrą dabartinėje Kaliningrado srityje. Ir gaunasi tos, kad visi užsispyrė kaip požėriai, visi rodo, iš tikrųjų, tokią blogą tendenciją ir žaidžia tokius kultūrinius, istorinius, ideologinius karus. Lietuvoje daroma isterija, Rusija irgi atsiranda žmonių, kurie irgi iškelia tokia irgi, kam čia mums reikia, čia irgi ką čia, šalin, savo vystykime irgi istoriją. Ir tai labai yra liūdna, nes iš tikrųjų, kaip atrodo čia smulkus dalykai, bet per tokius smulkius dalykus ir daroma ta tokia tautinė nesantaika. Bet čia ne vien valstybinių lygmenių yra, tas pats tų pačių lygmenės kartu ir atskiruose žmonėse, atskiruose organizacijose, kaip pavyzdys Lietuvoje galima paimti irgi gerą pavyzdį. Čia prieš keletą metų Stanislavas Tomas, to vadinamo generolo Vėtros bareljefą sudaužė viešai, čia turbūt daug kas girdėjo tą atvejį. Ir kas pradėjo piktintis? Pradėjo piktintis, be abejo, vairėja dešinieji, ten tautininkai, nacionalistai piktintis, niekšas Stanislavas Tomas, kodėl sudaužė talentą. Iš principo irgi, sakyčiau, kaip ir negražu, tikrai chuliganiškas atvejis, ateina sudaužo, stovi atminimo lenta, tegul jinai sau stovi. Bet tie patys, kurie piktinosi Stanislavo Tomo akciją sudaužyti tą bareljefinę lentą, jie patys irgi rėkė, kad reikia į Grūto parką ištremti visus tarybinius paminklus, nuo Žaliojo tilto nukabinti irgi visus tos bareljefus, Cvirka šalin, Salomėja Nėris šalin, visus tarybinį tos menačius palikimo, tos paminklus ir artefaktus irgi išgriauti, išvartyti. Tai aš suprantu, kuo jie piktinasi. Jeigu jie patys kovoja ideologinę tam tikrą ir istorinę kovą prieš atskirus istorinius reiškinius, asmenybės, tai visą laiką randa priešingą pusę, nes visada nebūna taip, kad viena pusė dominuoja. Jeigu kažkokia viena pusė išryškėja ir daro kažką radikalaus, visada randa priešpriešą ir kažkas irgi daro kažką radikalaus. Dėl to, jeigu kažkas varto tarybinius tos paminklus, arba jos apipaišo, arba kitaip išniekina, Lietuvoje daug tokių atvejų buvo, aš radu kažkam idėją irgi ten to Adolfo Ramanausko vanago, irgi ten to miškinio partizano statulą irgi apipilti raudonais dažais. Veiksmas visą laiko gimdo atoveiksmį. Ir daug tų tarybinių iš tikrųjų paveldo buvo išvartyta. Tarkim, mano tam gimtajam 6 forte yra ten palaidoti buvo 4 komunarai. Net tiksliau toje vietoje, kur buvo sušaudimo jų vieta, ten buvo toks atminimo akmuo su užrašais. Šnai 22 metų pavasarį atvažiavo Kauno savivaldybė, išrovė ten tą akmenį ir dabar tiesiog likus tokia duobė buvo.
tam pačiam Šančių karių kapinėse paėmė tą kario statulą irgi nuvertė. O svarbiausia, kad ten palaidoti Šančių kapinėse ne vien tarybiniai kariai, bet ir Vermachto kariai ir dabartiniai kariai ten yra laidojami, mirė. Ten yra įvairių tautų, įvairių istorinių laikotarpių kariai yra palaidoti ir tiesiog stovintis kario bareliefas užkliuvo, nes tai, oi, čia tarybinis sovietinis paveldas. Reikia naikinti, reikia griauti. Aišku, šiek tiek motyvuoja, kad ir tarybiniais laikais buvo lietuvių paminklai griaunami, iš dalies taip, ypač pirmajame periode, bet atkreipėme į kelis faktus dėmesį, kad, tarkim, pradžioje minimas tas Donelaičio muziejus, kuris yra Tolminkiemyje, dabartiniam Kaliningrado srityje, jis buvo pastatytas ir įsteigtas 1970 metais. Tai yra brežnevinių laikotarpių. Kreipkime dėmesį, kada buvo atstatyta, atkurta Trakų pilis. Tarybiniam laikotarpyje Sniečkaus iniciatyva. Visi kiti tenais pilis, yra visas tas paveldas, visas tas istorinis paveldas. Netgi vis ta pati Romuva, kurie dabar neseniai pripažino kaip religiją, jis sužydėjo tarybinių laikotarpių, įsikūrė tarybinių laikotarpių. Tai visą tą lietuvišką kultūrą, visas tas istorinis paveldas jį buvo galima vystyti. Tik aišku, reikėjo vystyti protingai, nedaryti ten kažkokias tautinės nesantaikos ir buvo galima kuo puikiausiai vystyti tą istorinę politiką. Ta tautų draugystė iš tikrųjų jinai buvo bandoma ją užmegzti. Dabar ta tautų draugystė, toks jau nebenaudojamas terminas, dabar turi būti visi priešai. Rusija, rusai yra istoriniai Lietuvos priešai, čia tokie diagnozuoja, nuolat kartoja visą laiką per visas tas vadinamas medijas. Ir kai kurie žmonės to patikė ir būna pas mane kanale atėję žmonės, kurie aš parašau, aš ten kokią istorinę temą ar kažką kalbu, ir jie pradeda man dėstyti, aš nežinau istorijos ir man dėsto, Rusija visada buvo Lietuvos istorinis priešas, visada Lietuva okupuodavo. Aš pataisau, žiūrėkit, gerbiamasis, vien 20 amžiaus pirmoje pusėje mūsų 2 kartus buvo šiaip vokiečiai okupavę, Lenkai buvo paėmę Vilniaus kraštą. Kodėl jis to neprisimena tų okupacijų? Kodėl neatsimena pirmojo pasaulinio karo vokiečių okupacijos, kada miestai badavo Vilniuje, iš bado žmonės mirdavo? Ne, jiems nesvarbu šnekėti tik apie tai rusus ir tarybinę okupaciją. Va, tai yra įkalama. Ir jie elgėsi po to neadekvačiai, po to kultūriškai ir istoriškai engė čia gyvenančias tautinės rusų bendrijas ir baltarusų. Ir po to stebėsi, kad, pavyzdžiui, Rusijoje irgi ten yra savi nacionalistai, kurie irgi elgėsi taip pat, kaip elgėsi Lietuvoje. Tai idiotizmas ir bukumas ir ta tokia nesantaika yra užkrečiama. Ir jeigu tu vartai vienus paminklus, tada ateis kažkurio momentu ir tavus išvartys. Protingos šalis, kurios yra, tarkim, tose pačiose visų mylimuose vakaruose, jos įsaugo to paveldą. Yra, tarkim, kai kur nors Berlyne rasi ten Markso pavadinimo gatvė, arba yra Prancūzijoje, Paryžiaus mieste Stalingrado stotelė tramvajaus, yra Austrijoje vieno nueisi rasi tarybiniams kariams skirtą paminklą. Turėjo jie nugriauti, bet nenugriovė. Jie išlaiko tą savo istorinį paveldą. Ta prasme, tu gali kaip nori interpretuotas kultūras, tos visokius atminimo lentas, bet jos atspindi tam tikrą laikotarpį ir jos duoda tam tikrą informaciją, kad tuo metu kažkokios buvo idėjos, gyveno kažkokios žmonės, tu gali mėgti, nemėgti, bet tai yra istorijos dalis. Bet kai tu pradedi viską vartyti ir daužyti, tai tada tu turi žaidyti tiesiog kultūrinius karus. Taip, jie tam tikrais etapais gali būti reikalingi kaip maskuoti esamas problemas, kaip sutelkti savo šalininkus, bet ilgoje perspektyvoje tu tada išbrauki savo dalį istorijos, tada žmonės, tu klaidiniai, žmonės nežino savo tikrosios praeities, o kai jie nežino savo tikrosios praeities, tai tada gyvena praeityje, įsivaizduoja, žiūrėdami praeitį, įsivaizduoja kažkokį kitokį vaizdą, visai kitaip negu buvo. O kai žmonės supranta savo praeities, tai tada labai nesupranta priežasčių, dėl ko vyksta dabartinė politika, nes dažniausiai dabarties politikos atspindys yra praeitis. Vis tiek mes ateinam iš praeities. Mes esam sustingę dabartyje, bet realiai mes gyvename praeityje, nes mes esam susiformavę praeityje, mūsų formuoja įvairiausi istoriniai mitai, jie mūsų nustato mūsų požiūrį į dabartį, o ateitį mes bandom pasiekti, bet niekada jos nepasiekėm, nes mes esam dabartyje, kuri sukonstruota praeities. Ir jeigu ta praeitis sukonstruota kreivai, tai yra mūsų kreivai pateikiama, nes istorija kokia buvo, tokia buvo, bet esmė jos interpretacijos, reiškia, mes tada liekame idiotai. Tokie nesuprantantis, kas čia vyksta ir dėl ko čia viskas vyksta. Dėl to iš principo
istorijos peržiūrimas, istorijos įsaugomas yra kritiškai svarbus dalykas. Gaila, kad tiesiog elementariai laiko neužtenka, tiesiog viską priepti ir žinias daryti, ir laidas vairiausias aktualius daryti, dar istoriją apžvelgti, dar knygas aptarti. Jie niekaip nespėjau, nes tiesiog neužtenka mano riboto to laiko. Bet irgi ateityje po truputį aš bandysiu vis daugiau pasakoti tom istoriniam temom. Ir kritiškai svarbus Lietuvoje yra būtent tas tarybinis laikotarpis. Nes realiai dabartinė Lietuva yra tarybinis palikimas. Tu patinka ar nepatinka, bet yra suformuota būtent bolševikų rankomis. Tiek teritorija, tiek visa ta struktūra, tiek visa infrastruktūra, tiek ir viso žmonių sąmonė ir pasąmonė, ir nebūtinai iš blogosios pusės, kaip čia bandoma pateikti. Nes atkreipkite dėmesį, kuo labiau bestolstam nuo to tarybinio laikotarpio, tuo intensyvėja kova su to vadinimu tarybiniu paveldu. Ateina skiri įstatymai, kriminalizuoti istoriją, istorijos interpretacijas, simbolius. Ir kodėl tai yra daroma? Todėl, kad šitą visą santvarką jinai išsisėmė, todėl, kad vis grimstame į vis didesnį krizę. Ir čia tik dėl to reikalingos tokios pasakos sekti, kad niekada taip gerai negyvenome, kas yra didelis mitas ir anksčiau ir vėliau aš tą mitą paneigsiu. Su įrodymais, su faktais, su skaičiais, bet čia tik laiko klausimas. Ir kad žmonės neieškotų, kodėl yra viskas blogai, tai reikia rasti, kad dabar kažkas, jeigu bus negerai, tai įvyko dėl to, kad praeityje mes buvom Tarybų sąjunga. Tai nesvarbu, kad jau kelios, jau antra karta baigė praeiti ir vis tiek ieško dar jie, kad problema buvo tenais, nors mes realiai į 90-uosius metus išėjome kaip nugalėtojai. Mums tiesiog reikėjo pasinaudoti situaciją, o ne ištaškyti visas galimybės. Bet dėja įvyko kaip įvyko ir turime tai, kad turime. Bet idėjiniai tie karai, tautinės nesantaikos kurstimas, šitą šalį gali nuvesti visišką šizofreniją. Todėl labai kritiškai svarbu nepasiduoti tokiom provokacijom ir studijuoti tą tikrąją istoriją. O prie jos šaltinių, prie duomenų padavimo mes anksčiau ir vėliau prieisime ir jūs tikrai gausite visą reikiamą informaciją, bičiuliai. Deja, aišku, kai kurią informaciją reikia labai atsargiai skelbti, nes kai kurios temos yra kriminalizuotos ir tiesiog gali iškelti baudžiamąjį straipsnį už tam tikrų temų gvildenimą. Todėl aš apie pokarį, apie ten sausio 13, tu negali sakyti kitos kitų šaltinius, nors aš jos turiu, jo tas medžiagos yra tikrai nemažai ir kiti žmonės turi, bet tiesiog dabar toks laikmetis, kad reikia viską sakyti, protingai, nes kitu atveju, tiesiog susilauksiu labai be tokių represijų, kurios nieko gero neduos. Tai va, draugai, tokia bendra informacija, ačiū, kad klausėte, spauskite patinka, prenumeruokite, įdedu subtitrus dabar visus ir angliškus ir rusiškus, tad gali dalinti ne vien lietuvių kalbėje erdvėje. Ir susitiksime kitose vaizdo įrašuose. Iki, bičiuliai.